Puikiai, manau, kad visi išsiilgę darbo, kad ir praeitas sezonas buvo ilgas ir vainikavo paskutintom pergalingom rungtynėm, kas yra svarbiausia, bet manau, kad tikrai turėjom laiko visi ir pailsėti ir tuo pačiu vasarą padirbėti, komplektuojant komandą, tai aišku, čia prisideda labai daug Branko Mirkevičiaus įsijungimas nuo praeito sezono vidurio, tai palengvino treneriams šiek tiek tą vasarą, daugiau galėjom skirti laiko poilsiui, bet manau, kad jau paskutintas kelias savaitės tikrai spirgėjom, kuo greičiau grįžti ir pradėti dirbti su naujai suburta komanda. Taip, susirinkom šiek tiek anksčiau, gal negu kitos komandos, nenorim visiškai forsuoti, žinom, kad laukia ilgas sezonas ir norim pradėti nuo paprastų dalykų kaip testavimai, tas pasimėgauti šviežiu oru lauke ir žingsnis po žingsnio žengsim ir į krepšinio aikštę, kur turėtumėm pradėti kitą savaitę jau darbuotis ir su kamuoliu, bet sakau, tikrai šį pasirengimą nenorėjom labai forsuotų dalykų. Ne, dar norime pasirašyti dar vieną žaidėją, tikimės tai padaryti kuo greičiau. Aišku, dar šiek tiek tas mūsų pasirengimas pakoreguos tai, kad Janikas Franke išvažiuos į Olandijos rinktinę. Aišku, jisai pasirinko kitokį kelią, jisai pasirinko važiuoti prieš pat rungtynės ir būti ten porą dienų ir pasirinko būti su mumis nuo pat pirmos dienos, tai kažkiek tai irgi džiugina toksai požiūris, o taip, dėl komplektacijos dar nebaigta.